Šiandien atkeliavome į Aistiškius, gyvenvietę Akmenynų seniūnijoje, Kalvarijos savivaldybėje, nutolusią 14 km į vakarus nuo Kalvarijos, 5 km nuo Lenkijos sienos. Kaimo šiauriniu pakraščiu teka upė Aista, kurios ilgis 21 km. Tai senas, sėslių žemdirbių kaimas, įsikūręs Sūduvos aukštumoje, daugiau kaip 200 metrų virš jūros lygio. Manoma, kad pirmieji gyventojai galėjo čia kurtis 15–16 amžiuje, valdant karalieniai Bonai, kai pradėjo atsigaudinėti žemės ūkis. Kaimo gyvenimas iki Pirmo pasaulinio karo buvo palyginti ramus, monotoniškas. Žmonėms išsikėlus į vienkiemius reikėjo naujoje vietoje statyti namus, pastatus savo ir gyvuliams, mažiau liko laiko bendrauti tarpusavyje. Po baudžiavos panaikinimo nereikėjo mokėti duoklės dvarui, o vietoj jos buvo mokami mokesčiai carui. Nors Aistiškiai buvo labai nukentėję per karą, sakoma, kad iš 30 sodybų buvo likę tik 2, bet ir jos apiplėštos ir suniokotos. Visgi Aistiškiuose išliko iki dabar nuo seno buvusi gyva tradicija. Kiekvienais metais pavasarį, gegužės mėnesį, einame giedoti prie kryžių, išlikusių, kurie dar statyti išlikę prieš karą. Aplankome 5 kaime esančius kryžius ir ten giedame Švenčiausios mergelės Marijos litaniją. Renkasi visi aistiškiečiai, labai džiaugiamės, kad renkasi ir jaunimas. Prie kryžių atvažiuoja ir Gražiškių parapijos klebonas, Kęstutis Prangauskas. O kaip vykdavo ši tradicija anksčiau? Iš ankstesnių žmonių užrašytų pasakojimų jau mes žinome, kad tai vyko gana anksčiau, nes žmonės raidydavo namuose altorėlius, Marijos paveikslą papuošdavo, apipindavo vainikais, daugiausiai iš rūtų, kaišydavo berželiais, merkdavo į visas gėles ir taip visą mėnesį giedodavo. O per kryžiaunas dienas, taip kaip dabar mes darom, tai eidavau prie kryžių pastatytų ir ten atsiklaupę melsdavosi, giedodavo giesmes. O iš kur yra kilęs Aistiškių pavadinimas? Aistiškiai pavadinimas yra kilęs nuo upelio Aistra. Tai toks yra padavimas, kaip yra žinoma, kad kažkoks karžygys dėl meilės turbūt ten, jam buvo nukirsta galva. Tai tas upelis vadinosi anksčiau, kaip spėjama, Aistra, bet dabar yra upelis Aista ir toks pavadinimas yra likęs – Aistiškiai. O kokios veiklos tarpukariu vykdavo Aistiškiuose? Tai 23 metais pagal surašymą, tai Aistiškių kaime gyveno 190 žmonės. Kūrėsi būreliai, buvo tuo tarpu skautų būrelis ir, kaip minėjau, katalikiško jaunimo organizacija Pavasarinkai. Tai ta kuopelė, jinai darydavo susirinkimus, rinkdavo pinigus ir kažkokiem būtinam reikalų juos aukodavo. Ar labai ši vietovė nukentėjo Antrojo pasaulinio karo metu? Šita vietovė tai iš tikrųjų labai nukentėjo, nes 1944 metais čia nuo rugpjūčio 16 iki spalio 15 vyko frontas. Tai čia buvo visi namai išdaužyta
ir žmonės gyveno žeminėse ir dauguma iš čia buvo visiškai pasitraukę. Koks gyvenimas čia buvo po Antrojo pasaulinio karo? Po karo pradėjo grįžti žmonės, kurie gyveno žeminėse, miškuose gyveno, kurie buvo išvykę, grįžo, atsistatė į namus ir 54 vyko kolektyvizacija. Šiuo metu Aistiškiuose gyvuoja labai aktyvi bendruomenė, įsikūrusi dar prieš 20 metų, o per visą šį laikotarpį jie įvykdė itin didelį kiekį įvairių projektų kaimų gerinimui. Vienas iš jų – labai unikalus projektas Nauji stogai bendruomenės atspindys. Mes turėjom vienintelį Lietuvoje unikalų, vienintelį projektą. Tikrai niekas nepatikėjo, kad mes kaimo bendruomenės žmonėm pakeisime stogus. Mes pakeitėm 19 kaimo bendruomenės gyvenamųjų namų stogų ir jų intensyvumas buvo labai, kaip 65% mokėjo nacionalinė mokėjimo agentūra, o 35% žmonės. Tai nuo tada kažkaip labai suaktyviau bendruomenė, į bendruomeninę tą veiklą tiesiog pradėjo norėti labai daug įstoti žmonių. O kas buvo padaryta projekto Poilsio erdvė visiems metu? Lyder projektų lėšomis Poilsio erdvė visiems projektų metu buvo įsigyta treniruokliai ir vaikų žaidimo aikšteliai, suoliukai ir porą šiukšliadėžių, kad aplinka būtų tvarkinga. Šiuo projektu labai džiaugiuosi, nes tiesiog kaip subetonavom įrangą, tvėrim stop juostą ir tiesiog neišlaikė. Kai kurie tiesiog bėgau, pati važiavau žiūrėti, kad galėtų įstengti, kad galėtų saugiai viskas. Ir labai džiaugiuosi, kaip kaimas senstantis ir kai ten klykoja vaikai, ko daugiau reikia. Taip pat bendruomeniai pagal Lyder priemonę įgyvendino 2 projektus, kur upelis Aista, ten gimtinė Mana. Pirmojo projekto metu buvo įsigyti 6 komplektai tautinių drabužių, surinktos senosios nuotraukos ir atsiminimai, surinkta medžiaga susisteminta ir patalpinta į aplankus. Taip pat buvo įsigyta suvenyrų, padaryti lankstinukai bei įsigyta muzikos aparatūra ir suorganizuota kraštiečių šventė. Antro projekto metu buvo suorganizuojami edukaciniai užsiėmimai kraštiečių šventės metu. Kito Lyder priemonės projekto sporto aikštelės įrengimas ir pritaikymas Aistiškių kaimo bendruomenės poreikiams metu buvo įrengta atnaujinta bendruomenėje esanti viešoji erdvė, įrengiant standartinę sporto aikštelę, pritaikant ją krašto gyventojų patogiam, tikslingam, aktyvaus laisvalaikio praleidimui. Dabar čia norintys gali susirinkti pažaisti krepšinį, tinklinį ar lauko tenisą. Taip pat čia buvo įgyvendintas kitas Lyder priemonės projektas – Aistiškių kaimo bendruomenės 10-metis, kurio metu buvo išleista knyga albumas Aistiškių kaimo bendruomenė 2003–2013 metai, bei įsigyti muzikos instrumentai – klavišinis instrumentas, akordeonas, armonika, smuikas ir būgnų komplektas. Aistiškėse buvo įgyvendintas unikalus projektas Moderni virtuvė bendruomenės ateitis, kurio metu buvo įsigyta virtuvinė įranga, virtuvės baldai bei reikiamos statybinės medžiagos. Virtuvėje vyksta daug veiklų, iš tikrųjų labai daug edukacijų. Gali bendruomenės žmonės pasinaudoti šią kaip paslaugą tokią, gali ateiti, jie švenčia savo šventes, jie gali gamintis maistą, nes yra labai gera įranga, yra indai, viskas yra pritaikyta tikrai žmonėms ir džiaugiuosi, kad tikrai naudojasi žmonės. Ir tai dar ne visi Aistiškių bendruomenės įgyvendinti projektai. Jie taip pat įgyvendino projektą Pirties malonumai Aistiškiuose, kurio metu buvo įsigyta mobili pirtis bei mobilus kubilas Aistiškių gyventojams. O norint sutvarkyti Aistiškių bendruomenės aplinką buvo įgyvendintas projektas Viešųjų erdvių sutvarkymas prie Aistiškių kaimo bendruomenės pastato. Projekto lėšomis įrengta lauko aikštelė automobiliams ir visa teritorija aplink bendruomenės pastatą aptverta tvora. Tad visi norintys daugiau sužinoti apie Aistiškių istoriją ar sužinoti daugiau apie čia įgyvendintus Lyder priemonės projektus kviečiami užsukti į Aistiškius.